Sveiki sugrįžę į Pilnutėlę Cido areną. Mes Panevėžyje, čia tęsiasi BetSafe LKL didysis finalas. Matote atkrintamųjų medį, kuriame Vilniaus rytas ir Panevėžio lietkabelis dar taip ar kitaip, bet faktas tas, kad Kivanas buvo šiandien vilniečiams nepadės. Morgiris Normantas ir kažkur lietkabelio ataka yra Didžiavičius. Į baudos aikštelę į dešinę pusę veržiasi, į dešinę ranką atakuoja, kai yra rankas sekmininkas. Tas stringa lietkabelio puolimas. Margerio niekas nepastinka, ar trys taškai vėl. Netaiklus metimas. Rudzevičius, Rudzevičius, Rudzevičius iš viršaus. Klysta, klysta vilniečiai. Talaizakis prieš Rudzevičių. Nelengvas metimas. Tikrai nelengvas metimas. Arnas Bukevičius netrukus pasirodys aikštelėje, puikus, krištų pažymai šio perdavimas. Jo patirties ir viskas tik toliau ir pirmin. Wow! Ir sakyčiau, kad ryto... Pamatydavai mane areną ir nebenorėdavai žaisti, ne? Nusivildau, tikrai nusivildau, nes tu buvai kažkoks toks krištų. Nuo užtvarą, Radičevičius, išsivedė kairį pasivaikščioti. Meto labai sunku metimą, kiek laiko atakos buvo, bet... Generolo gynyba yra geresnė nei su kuratu ir puikiai ištapyta gynyba, gerai bet. Negali namuose taip laisvai duoti žaisti komandai, varžovai pas. Ir Žalgiris krito du kartus, tiesiog buvo pervažiuotas, bet rytas šį sezoną tarsi neturi lietkabelio komplekso atsidorėdus. Pakrikęs rytas ant bangos, Bukevičius, greitasis vilniečių puolimas. Žygis pasakė subtiliai, ką Kavičiui reikia keisti. Gedražis. Relikas, Maldūnų, gerai, tas kamuolys. Na, unikalu, kuo mes savo sąskaitai 3.18 naudingumo balų. Wow, viską, ką darai, viskas nesiseka, labai sudėtinga. Vėl, puikiai kamuolys vaikšto ir... Ir iki puikaus metimo, iki puikaus metimo išvestas būtas. Turi kantrybės ir... Klysta lietkabelis, Bukevičius į priekį iš viršaus, 22 taškai skiria komandas. Renatus laimi gynybą ir šitoj serijoje, kaip sakau, tikrai turi, kas labiau norės tą gynybą ir seksis, aišku, nepataikyti tritaškai, bet jeigu tu varžovus... Netaiklus, lietkabelis šansas greitajame puolime, Kalaidzakis nusimes, kamuolį Gedraičiui, šis iš toli, 3 taškai. Kitokios išvalgos, bet... Taip, taip, taip. Gražiavičius, 3 taškai. Dar galvoju, kad rytas yra daugiau likę negu atakai skirta. Aš kartais nesuprantu, kodėl reikia taip būti tai greičiau pabaigti tas rungtynės, negi žaidėjai. Aš manau, kad Kamelis norėjo kuo greičiau, jau norėjo anksčiau pabaigti tas rungtynės. 66, 88.